Mano kolegė Justė kviečia toliau tęsti ekskursijas po muziejus ir apsilankyti memorialiniame Vinco Krėvės Mickevičiaus bute. Tauro gatvės 10-ajame name kaiminystėje gyveno net keletas rašytojų. Vienas iš jų – lietuvių literatūros klasikas Vincas Krėvė Mickevičius. Memorialinėme bute muziejuje įsaugoti keli autentiški kambariai. Pirmasis – rašytojo kabinetas, kuriame eksponuojama dalis jo knygų tarpukario baldų. Žymusis šachmatų staliukas su originaliais jo krėslais yra. Kaip matote, gobelenas yra senoviškas. Audžiamas buvo ir kaime, Dzūkijos kaime. Čia žaisdavo po paskaitų Vilniaus universitete, grįžę du draugai, bičiuliai. Kaip sakė Krėvė, vienintelis mano dvasis bičiulis, tai yra Balys Sruoga. Matome ir rašytojo spausdinimo mašinėlę, su kuria jis nesiskyrė niekada, netgi išvykdamas iš čia ir slapstydamasis. Antrajame kambaryje, svetainėje, taip pat įsaugoti originalūs baldai. Stenduose galima pamatyti pirmosios, dar studijuojant kurtos poezijos lenkų kalba rankraštį. Eksponuojamose nuotraukose užfiksuoti rašytojo gyvenimo Baku epizodai ir santokos su Rebeka Karak istorija. Išlikę ir nemažai asmeninių Vinco Krėvės daiktų. Tai yra visų pirma tarpukario laikų kavinukas, kurio jis naudojo būdamas tautosakos komisijos pirmininku. Labai įdomios formos kavinukas elektrinis. Yra taip pat degtukai saugoti su Baku atvaizdu. Įsivaizduokite, 20 metais moksleiviai, kada jis išvyko, jam padovanojo sidabrinį portsigarą ir degtukus. Yra jo užrašų knygutė iš Amerikos, iš Pensilvanijos universiteto, kada jis dirbo slavistikos profesoriumi. Dabar rašytojo svetainė irgi nebūna tuščia. Joje organizuojamos filmų peržiūros, muzikos vakarai, diskutuojama literatūros ir istorijos temomis. Trečiajame kambaryje, buvusiame miegamajame, galime ne tik paklausyti Vinco Krėvės balso įrašų, jo interviu, tačiau ir iš arčiau susipažinti su rašytojo gyvenimo istorija. Pradedame nuo rašytojo šaknų, tai yra Subartonys prie Merkinės. Čia yra parodyti jo senieji pirmieji leidiniai. Matome jo draugus, bičiulius, Balį Sruogą, Vincą Mykolaitį Putiną, Vaižgantą ir kitus. Tai yra parodyta jo gyvenimas Kaune 20 metų. Ir dar vienas stendas yra jo skirtas gyvenimui Amerikoje, kada jis buvo Pensilvanijos universiteto profesorius. Trečiajame kambaryje taip pat sukaupta ir didelė rašytojo knygų kolekcija. Čia galima rasti svarbiausių įvairiais laikotarpiais išleistų kūrinių. Taip pat prieš metus į azerbaidžaniečių kalbą išverstas Rytų pasakas.